Radom tokį dalyką, kad visą gyvenimą vartojame miltus, taip? Lietinius blynus kepam visą kitą ir niekam kažkaip daugumą žmonių nedaina, kad galima, ką galima dar iš miltų pasidaryti. Pasirodai, galima pasidaryti, nepatikimam, dėl tas žodis mėsa, bet jeigu žmogui nesakysi, jis galvos, kad tai guliašas, kad tai šašlykas, kad tai mėsa kažkokia, čia va yra miltai. Šitam reikalui geriausia miltai, kurie yra C kategorija. Tai yra didesnis baltymų kiekis arba glitimo kiekis. Žodžiu, tai čia kilogramą turim. Dabar, kad išgauti spalvą, turim koncentruotą, yra tokia pomidorų pasta. Yra visokiose parduotuvėse, visuose turi. Ten visok įsidedami dvi sudėtinės dalys, tiesiog miltai, vanduo ir vietoj pomidorų pastos galite naudoti sojų padažą. Toks rudas būna intensyvų, žodžiu. Atsidžiu, ką mes dabar gaminam? Seitanas. Čia va, iš tikrųjų, pažiūrėkit, galit va pagal šitą, va, tai eilės tvarka, čia va su, beveik surašyti, turiu pasižiūrėti ir surašyti. Nu, žiūrėkit, po truputį dažmai išėsiu. Nu, tokio dar nesu. Seitaną kiek keiščiai prisimint? Ten antras bus. Minkomą tešlą padarėm ir dabar į maišelį reiktų įdėti. Reiktų į maišelį įdėti kokį, kad jisai biški, žinot, jisai susistruktūrizuoja, ten ta drėgmė pasiskirsto, bet nieko jam neatsitiks, jeigu jisai taip bus. Bet jūs normas tokias neturit, ne? Ranka turi jausti, kad kiek vandens, kiek miltų. Jeigu jie čia savo tešlą užminkit, kad neliptų prie rankų. Nu, tai ten kietesnis, minkštesnis, tai nieko baisau. Taip, dabar, gerai, dabar Zitelė darys, tai čia buvo įžanga šitam seitanui. Pabrinksta, kad laiko padėti išplauti tą krakmalą po kriauklę iš miltų. Tiesiog įminkit po srove. Duodam duomenį. Ten nuo kriauklė yra. Tiesiog žiūrėkit. Dabar išimam tam. Tai čia dabar pabuvo kaip maždaug 15 minučių, jo. O kiek laiko plauti? Žiūrėk, visai toksai va gaunasi. Konsistencija. Va toksai. Kol pasikeista šlausiu. Plaunam tol, kol vanduo taps skaidrus. Suk, va, nu, einam, parodysiu, kaip plaunam. Ne, va, žiūrėk. Ir va, visiems atrodo, kad tie miltai, jie visi išsiplaus, nieko panašaus, išsiplauna krakmalas. Nu va, ir minkom, tai truks 15 minučių. A, gerai. Aš turiu išildinti tokį, nes po valgį mes išylam, išprakaidojam toks, šildinti. Taip, dabar parodysim, kaip šitą seitaną padaryti žymiai greičiau. Iš tikrųjų, tai pramonė yra pažengus toliau ir yra gaminamas. Jo, reikia klausytis, jis tarp jau, kad jis klausom. Čia turime, čia yra ne miltai, bet čia yra grini baltymai iš kviečių. Nereikės mums plauti po kranu visą tą reikalą. Čia su kokiu ir daug šitą. Čia baltymai. Va. Kiekis, aš jį dabar pasiėmiu, seitaną. Kaip greičiau daryti ne iš miltų? Supratau. Kiek čia mūsų yra? Nu, dar įdėsim šiandien. Čia yra kviečių baltymai be krakmolo.
Dabar mes iš pradžių išplaunam krakmolą, ten pakreulė, nu, reikia šiek tiek vandens, įkvoti, viskuo. Nu, bet čia jau šaukininkų negausi. Šaukininkų negausi. Tada reikia plauti, bet... Nu, tai čia žinot, kaip... Reikia surasti dar... Taip, naudinga ir... Ir praktiška. O kaip žinot, kiek plauti, kiek reikia... Kol vanduos, kai drus taps. O, dėjau, jau vandžiu. Ką čia dedate? Čia yra pomidorų pasta. Būna koncentruotos 30-15 procentų. Pomidoras jis... Jis duos jums spalvą. Nu, nebus toks neigas spalvys. Viskas paprasčiau. Nu, vienu žodžiu, maišom į tą seitaną pomidorų tą tyrę. O trintų pomidorų negalima? Galima, sojos padažą tai yra. Bet tarkim, pavyzdžiui, naminiai trintų pomidorai. Blenderį padaryti gyvį, galima jie taip pasko? Galima. Ar skonis gyvį? Galima. Galima, viską galima. Čia Lietuvoje iš viso. Čia yra neatrastas dalykas. Ne aš klausiu, kad kulinarai... Žiūrėkit, kas gaunasi. Jeigu iš 2 kg padaroma na tešlą, tai to seitano lieka 700 gramų. Tai vat kilogramas 300 gramų krakmolo išsiplauna. O jeigu mes jį suvalgom, viskas eina į cukrų ir į taukį. Tai ar išpilta restavė? Tai kaip neturi restavė. Dabar ne karo metas. Galima neplauti, jeigu nori pastarėti. Irgi pasakot kokį. Ne, dabar reikia baltymų seitaną. Ką gali jūs daro, kaip baltymų? Iš tikrųjų, baltymų. Ne, tai pagrindesnė. Saldu, žinokit, išvaizdos, aišku, visai nėra. Be ryšio gaunasi, bet skonis superinis. Nereikia nei riebalo, nei nieko, ten kokio melasos įdedam, ar super gaunasi. Va, tai čia, žinot, Lietuvoj, reikia dar tų pionierių, kurie atrastų, ką dar iš jo daryti. Čia, kaip ten tie mūsų miltai? Na jau, vanduo jau beveik. Dar šiek tiek. Jau beveik. Jo, dar beveik. Surinkit tos gabalėlius, kurie lieka ten tik nepriklijokit. Jo, ten. Nu, dar šiek tiek kantrybės ir vat bus, kaipo, įdedam į tą podą, į tą verdantį vandenį kalendros. Nesmulkintos tiesiog, galima net negailėti. Daugiau taip, kaip sakant. Kada verdam, ten išsiskleidžia tos visos savybės. Taip, kalendros. Lauro lapo įdedam. Nu, taip lietuviškai, kaip žinot, kaip marinatą padarom. Jeigu per daug lauro lapo įdėsim, bus toks kartumas šiek tiek. Tai labai gerai tinka į tą vandenį, tą marinatą, juodį pipirą. Super, tokie štramėlį tik tai duoda. Žodžiu, irgi nemaltų. Kaip pusė šaukštelė. Ką dabar dėlas? Juodas pipirus. Čia tas marinatas jis yra labai svarbus. Dabar jeigu norėsite tą seitaną virtą išlaikyti kelias dienas, tai laikykite šitame marinate šaldytuve. Išsitraukėsi, šlapės, jis nesugenta, žodžiu. Aha, sudėjom prieskonius ir įdedam druskos. Druskos įdedam kokį... Skaitosi kilogramui, kažkokios masės dedasi 2 šaukšteliai druskos. Tada toks suprantamas sumumas, nu, įprastai žmonėm. Kas mažiau druskos naudoja, tai dedam mažiau. Vienas nekelta galima išlaikyti. Ne marinatė, ten žodžiu, jisai, nes jisai sūrus, ten tie prieskoniai veikia kaip antiseptikas, ten jis neužrūksta, vyks nesidaro. Nu tai va, tai čia praktiškai 3 prieskoniai, kalendrai, juodi pipirai, lauro lapas, druska. Jis yra karpomas. Turim labai gerą žirtuvės. Negaliu atsidžiaugti, kaip jisai gerai karpo tas. Taip jis važiuoju žėlėjai. O čia prie tos lentutės jis nelips? Piškai prilips, bet atlimpa. Aš jau atlimpa. Ką noriu aš jums parodyti? Žiūrėkit kokią struktūrą. Ką primena? Kumpelį? Kokį kumpelį, ne? Struktūra pati.
kebabų mėso kokios. Soja. Man tai soja. Tai kokios žirklės maistinės ar... Ar vaistinės. Jos kulinarinės. Kulinarinės čia... Vištytį karpyti. Čia ne iš chirurgo. Ne chirurgo. Iš viso pomidorų lieka, tai toks, nu... Kad net nelabai vegetariškai net atrodo, žinot. Mėsos įmaišyti. Išsiplovė jau? Nežinau, pažiūrėkite. Nu, skaidrokas jau vanduo, ne? Gerai, pakaks. Nu va, užverė vanduo, tiesiog sudedam. Sudedam į tą mūsų marinatą. Išmiltus įvaizdavau. A, gavosi mūsiškis. Ačiū jums labai. Koks jūsų vardas? Rasa. Valio Rasa. Rinkim ir va, įsivaizduot, iš miltų gavosi. Pareivysit. Super dalykėlis, va, tiesiog. Čia yra vertingiausia miltų dalis. Mes dėl šitą kiekio... Bet tai kiek dinka? Tik nenaukia. Sausas į ten, aš jau. Taigi, verda mūsų šitas reikalas, kur šitas? Kiek dirbti? Na, 10-15 minučių, bet kada verda, jūs pamatysit, jis išsipučia. Aš atsimenu vaikai, kad jis įsimėjo. Ten užtenka 15 kažkur minučių, 20 gal. Jisai išverda ir va, gaunasi dideli gabalai tokie. Grynai kaimėse? Da, čia nieko neskirti. Gal struktūra. Dabar šitas marinatas, jeigu įdėsit pomidorų pastos, super sriuba gaunasi, žinokit, super sriubelė kaip reikalas, tiesiog. Na čia ir pipirai, lauro lapį, mokus, kad... Kada šitas seitanas jisai išverda, tiesiog jį reiktų atšaldyti, tai geriausia perplauti su šaltu vandeniu. Jisai šiek tiek susitraukia. Jį galima jau va tokį valgyti, jisai jau skanus, jau jisai bus skanus, jau... Padažiuką kokį galima su grietinė, galima su pomidorais, su salotom kažkokiom. Nu va, seitanas praktiškai ir kaip sūlo, kaip nesu, žodžiu, gaunasi. Taip, dabar padarysim... Okay. Bet virėt ilgiau negu 10-15 minučių. Čia užsikalbėjom, jisai greitai ten, kai namuose, jeigu pajuntite, užtenka jau kartais mažesnis gabaliukas, 10 minučių gal, kas septynių užtenka. Gaunasi iš tos seitano super geri vėrinukai. Čia turim užsimerkę baklažanus. Žinote baklažanų paslaptą? Kad iš vakaro užmerkti, tiesiog druską apibarstyti ir palikti. Jie išskiria sultis, nueina kartumas ir jie... Jie skonių nedėti iš karto? Ne. Ir jie suminkštėja tampa tokie, kaip grybą kokį valgysim. Žodžiu. Tada yra parvalgą, tada gali prieskonių dėti, ar ne? Jūs dar tam saitanui čia darot tos baklažanus? Jo, tik jisai baklažanas ir troškinį, bet ir dabar saitanui bet padarysim. Paskiau tą druską būtinai perplaukit, nes būna labai sūrų. Nusipirkam pagaliuko. Perneriam baklažaną. Va, ir... Ir šitą seitaną mūsų. Perneriam, taip, tokių va padarom, tai dabar aš jų padarysiu kokį, kai čia mūsų 16. Tai tikrai mes šis nebūdės. Daug gerai. Labai gerai laikosi viską, žodžiu, nu. Tai kurio tai laikosi? Kaip?
nekrenta nuo iešmelio. Ne, nu, būna svečių kažkokį laukį, ten iš vakaro ruošiesi, visokių situacijų čia, bet... A svečiam tai jau... Įprastai tai jau... Viskas tvarkos, o vežuvai, žiūrėkit. Gaminom mes laive. Ten tas virtuvė, ten faina, ten viskas. Tai tie vestuvininkai, kurie atvažiuoja ir ten visą kitą, taigi jie gauna ten tokį nešviežį, ten iš pusfabrikačių gamina. Konvekcinės krosnis, šviežia tik tai gali, nu, namuose arba labai kažkur jau kuriu. Nežinau. Darysim kepsniuką. Aliejus, nu, nereikia labai daug. Taip, o ką dabar darom? Taip, dabar darom kepsnį, seitano. Ir nekarpysime, o mes jį... Kaip jau galite išėti iš namenės? O kodėl jūs nedarote iš anos plauko? O kodėl jūs nedarote iš tos aitano iš plauko? Kelis padarysiu iš to ir kelis iš to. O gerai, bus balansas, žodžiu, toksai. Tai. Kaip jausti tu? Kepsnelio formos. Kaip karbonadą? Kaip karbonadą? Bet kaip jau. Ne, čia peilis neštrus. Žinokit, neštrus, nu. Galbūt ir aštrus? Nu, turit. Storai nepjaustykit, nes labai išsipučia, pamatysit, kai keps, tai... Dar vieną iš šito ir anatą. Nu. Taigi, įkaito aliejus ir kepam mes seitaną. O šaldytas vanduo šaltas? Ne, tai mes kada sniegą ištirpdom, tai mums nereikia... Jūs įvedate aliejus, tada šaltu? Jo, įkaista aliejus ir tada... Ne, tiesiog, kad nepriliptų, gali būti nebūtinai. Tai jūs galima keptuviai kepti? Jo, galima keptuviai. Čia tiesiog... Kur tą marinatą toli padėjo? Ai, čia galima, čia aš jį dar panaudosiu. Tas seitanas jisai... Kiek kepa? Labai greitai. Tiesiog 5 minutės. Viena pusė, nu, taip apskrunda, bet kada jį apverti, jisai pradeda labai smarkiai pūstis. Padvigubėja, žiūrėkit, išsiraitysi, kaip čia dabar parodyti. Va, matom jisai? Gaunas iš... Jo. Valgyti su kuo? Jisai nepatikėsit skanus ir vienas. Dabar jisai lyg tai riebokas, bet mes jeigu jį įmetam į šitą marinatą, aišku, jisai susitrauks. Šiek tiek. Jisai bus skanus ir vienas. Bet ta žygijo, kaip riesko nevedės, kaip seno marinatą. Jo, jo. Jisai kada pučiasi, jisai, nu, pakraudė ten tų prieskonis, tų žodžių. Sočiai, gerai. Bet dalyvi nėra, kaip riesko nevedės, nieko nėra, nes vienas, iš marinatą. Čia labiau skonį duoda pomidorą, iš tada pastą. O jeigu, pavyzdžiui, nemestumėm tą marinatą? Kaip kepsnį valgyti? Tai galima. Riebokas, iš kitoks riebokas. O čia gaunasi... Operiaus nenusausimą. Nu, tai neišbandėm. Galima, bet čia jisai suprantat, jisai bus šlapęs ir riebumo pakanka ir sūrumo visko. Galima, čia galima, čia iki problemų. Gerai, jeigu kepti ir marinatą neturės, kadangi vyriam kiti ir marinatą. Nu, tik jau keptą valgom. O mano labai neranda, jau pasakyti. O paskui dar.
Vieną tokį lėkštę įdėsiu, kitą tokį. Esim vėrinukus. Kokie vėrinukai? Iš šito va... Iš to seitano. Čia bus tokia tešla, iš kurios vėrinukai gaunasi nebūtinai su seitanu. Galite visokių daržovių priverti ten, sūrio. Ir į tą tešlą įmirkom ir greitai įvertinčius riebalus. Ten gaunasi super. Jau už sudėjimą kažkas. Tai dabar vėrinukam ruošiam tešlą. Vėrinukam tešlą ruošiam merginas. Tai bus... Superinė tešla iš tikrųjų. Žirnių miltai ir balti miltai. Vienas prie vieno. O kaip patiekalas vadinasi? Čia yra tešla ruošiama vėrinukams. Žirnių miltai ir kvietiniai miltai tokių pačių santykis. Žirnių miltų būna didesnėse prekybcentriuose, nemažiukose, tokiuose didesniuose, žodžiu. Arba susimatė patiems, malvinėlį, pasukininką kokį. Nes po tos dešros, aišku, tai gal sutapimas, po tos vegetarinės, kur rodžiau. Čia buvo prieš 2 metus, įdėjom į Facebooką, žodžiu, po 2 savaičių dingo žirnių miltai visoje Lietuvoje. O šį dieną. Yra. Maksimui yra daug Klaipėdai. Aš irgi mačiau. Klaipėdai. Yra. Čia Raseiniai. Kur Klaipėdai? Paimi, paimi ir susimu. Nu, vienu žodžiu, jo, ne problema, žirnių miltai, jie. Čia mes gaminame, klausome. Čia kvietiniai miltai. Nes iš tikrųjų, žirnių miltai. Čia yra per pusę. Žirnių miltai ir balti miltai. Į juos įbersime jos grūdės, va padodžiu į grūdelį, čia pas mane jau viskas sudėta. Galima bet kokių prieskonių, bet žirnių miltai... Garamą stalą įdėta, šiek tiek aštrumo. Į vasaros metu galima dėti su čiliais. Žirnių miltai aštrumą mėgsta. Aštriau, taip sakai, labai gerai. Pas apetidos taip padedame po šaukštelį, čia ant tokių kiekio galima šaukštelį, galima po porą šaukštelį, garamą stalą porą šaukštelį. Jot grūdės daugiau galima dėti. Druskos irgi porą šaukštelį. Tai jau prieskoniai sudėti, išmaišyti. Mes padarome vandenį ir darome tešlą tokia neperskystą, tokia grietinės tirštumą. Tiesiog dar nepasakiau, kad dedasi šaukštelis sodos ir šaukštelis rūkštelis. Citrinos rūkštelis, jo. Iškelia. Sodas su citrinos rūkštim, piškiš po to ir purita pasidaro tai tešla. Citrina naudokit. Reikia užgesinti. Esmė rūkštelė. Galime rūkščių obolių sulti su soda. O podė užkaitinam aliejaus, taip kad pusė podelį, podą kokią kartą. Kad tas vėrinukas, kad aliejus apsemtų jisai. Pamirkysim į tešlą, dėsim į ten ir pamatysim, kad būsit. Gerai, žodžiu, tai dabar tešlą darom tokią... Naudotam aliejus. Kaist aliejus, darom tešlą ir... Gavosi va kokio tirštumą. Gerai. Aš bandžiu abitvėti. Nu, pirmi ilgiau gepa. Noriu, kad iškeptų nebūtų kūrėjų. Tada aš paimu tas už šaldytus. Ne? Kiekių metų yra? Ekologiškų. Ko metų? Jų, kiek metų yra? Man kam 47. 47, 20 metų iš jų 21 esam vegetarai. Tai va. Tai jau kas jūs pastumėjot?